Čia. Aš manau, kad jūs esate pat geriausi pardavėjai. Visur, visur pat geriausi. Nu, kur tik jas buvus, ten jūs, niekas jūs nenurungs. Oi, ačiū labai už tokį. Tiesiog netekau žadį ramą, kad jūs mane šitaip įvertinote, aš esu labai dėkinga. Aš manau, kad jūs esat pats geriausias žmogus šarienas. Jūs esat vienas iš šilčiausių ir geriausias žmonių, kokius aš pažįstu. Labai ačiū. Ačiū, kad jūs pasakėjau, ar blogą pasijutot. Ne, viskas gerai. Jūs šiandien labai gražiai atrodot. Ačiū. Ta šukosim taip gražiai krenta, ta šveista tink jums. Ai, tas... Nu, jeigu beto, tai nelabai, gal taip atrodyt gerai. Vis rankus apsišveit. Niekas neapsišveit, labai gerai atrodyt. Taip, aš gyvenu ir dirbu jau 20 mėnesių metą. Žarienus. Taip, nu. Labai daug vaikų užauga, taip pat denuriuk, denuriuk. Aš ir prie tavus mažos lėlioką buvau. Ir kada pilvelė pas mamytis buvai. Ir ten gloščiau, taip kad esi. Mona kūdikis išnešiuotis kartu su mama. Čia kaimsi, tai čia turėtų būti sunkiau dirbti ar lengviau, aš nežinau ką. Nesu dirbusi mieste, tai negaliu palyginti, ar kur sunkiau, kur lengviau. Man taip atrodo visur yra vienuoti vaikai ir su visais lengviau. Bet man rūdus, čia ne fainia dirbti, nes iš tikrųjų žmonės niek nenori ir, nu gal jums biškai mažiau darb, nes nu niek nenori, tai gal niek daryti nereik. Kaip tai nereik, reikia, tai kaip... Nu, gal nereikia iš tikrųjų. Sakyčiau, kad vaikai jie ir žmonės nenori. Nori. Tai jūs esat bibliotekininkė, ne? Taip. Nu ir kaip jums tas darbas nenubodas? Ne, nu tai kaip. Nežinau, man tai ten patinka tas darbas. Nu, bet gal iš tikrųjų čia gal nieto daug darbas, tiek, nu, kon čia reikia daryti, tik sėdėti ir vis. Nu, jums taip atrodo, kad čia sėdėti. Nu, dabar prasme, mes matom iš on, kad, nu, tiesiog čia, nu, kon čia veiks, jeigu nesėdės. Nu. Na, jau taip atrodo, aš žinau, yra šiaip ir veiklos. Tavo nusišypsokėt. Nu, tabiš. Nu, kažkap jūs nelabai čia norat šypsojit. Ne, ne, nusišypsokėt. Nu, kažkap nenuširdė, jūs šypsotės manį. Kam daryti, jeigu niek niek nenori? Vaikai tai nori. Ypač jeigu kokius renginius darai, tikrai, kad įdomiai reiks sudominti. A, jūs gal biškai įsižeidėt, kad aš šitie pasakiau? Ne. Neįsižeidėt, tikrai? Ne. A, jūs manot, kad aš blogą galvoju? Taip. Gal jums nepatinka toks man požiūris? Nu, nepatinka. A, gal jis įsižeidės? Ne, neįsižeidžiau, bet nepatinka. A, iš kokų dėl jums šitie patrodėt? Man atrodo, kad, žinu, atėjęs iš šono pažiūrėjus, atrodo, kad iš visą čia darbą nėra. Nu, taip ir ir. Taip ir ne. Jūs šukosiansi toks, tai žinot, biški tragiškas. Nu tai jau, aš sakau. Tai nebe filmu. Aišku, kad ne. A jūs gal supykot, kad aš tie pasakiau? Ne. A tikra? Ne, ne, nesupykom. Mes dėl to sakom, kad mes nenorom filmui, bet kad sakė labai reik. Nusikirpsim. Ne, nemanau, kad čia padės tas nusikirpėjams. Biški padės, biški gražiais nepabūna, paliks. A gal aš jums trukdžiau kažką, gal aš įdarėjau kažką? Ne, nu nebijokia jūs tą prasimą. Nenoradžiau šypsotis mane gėdė, aš gal jums kažko strukdžiavo, ne. Aš manau, kad jūs esat labai nenuširdus žmogus. Man kalbėti, nesupratau. Aš manau, kad jūs esat geriausi seniūnus, kokį mes galim turėti. Pats geriausi. Geriausi. Nes, nu, jūs man nepatinkat kaip žmogus. O aš sakyčiau, kad jūs apsirinkate. Nu, ta prasme, jūs negalėt mano nuomonės savo perteikti. Nu, be abejo, bet turbūt kiekvienas žmogus irgi masto savaip. Aš, pavyzdžiui, netgi, aš kaip tik skaitau savai nuo širdžių žmogų. Bet gal jūs tik taip galvot, gal aplinkinė taip negalvo? Gal, nu, aš šiaip priimu, sakyk. Jūs priimat, neįsižeidėt? Ne, visiškai ne. Ką pjautatės, ką pasakiau? Kodėl? Nežinau, nes kaip čia pasakius. Pats geriausias, čia labai jau didelis pasakyt vertinėms. Tu kaip žmogus man labai nepatinki. Nu, aš tais labai nemėgstu.
kaip jautys?